Sveiki! Jau 17 savaitę susitinkame Investor LT kanalo portfelio apžvalgos rubrikoje. Čia ne tik apžvelgiame portfelio savaitės pokyčius, bet ir aptariame šios savaitės JAV rinkos aktualijas. Ir jeigu patinka, ką darau šiame kanale, paspauskite like, parašykite komentarą, nes jūsų aktyvumas labai prisideda prie šio kanalo vystymo. O aš, kaip įprastai, noriu su jumis pasidalinti savo matymu, kas vyko rinkoje šią savaitę. Pagal S&P 500 grafiką, savaitės vidury buvo grėsmingesnis judėjimas žemyn, investuotojai išsipardavinėjo turimas akcijas, rinka stipriau krito, nes pinigai buvo nukreipiami į spekuliacijas. Plačiau yra apie tai mano video, nuorodą matote viršuje ir bus šio video aprašyme. Na, šis pakritimas, kaip matome, yra trumpalaikis, jau ketvirtadienį pakritusias akcijas vėl imta supirkinėti. Kaip žinote, tuo metu išėjo brokerių draudimai būtent supirkinėti populiarias spekuliatyvinės akcijas, todėl rinkos dalyviai šiuos pinigus perkelinėjo ant kitų kompanijų akcijų, kurios nebuvo uždraustos. Na, visi dabar nori uždirbti, nori įdarbinti pinigus ir tokie veiksmai skatina rinką judėti į viršų. Bet šis kilimas irgi ilgai neįsilaiko, penktadienį vėl matome, kaip rinka krenta, nes vėl buvo leista spekuliuoti tomis garsiomis akcijomis. Vadinasi, vėl reikia kažką parduoti. Plus tokie draudimai labai supykdė Robin Hooderius, kurie galėjo uždarinėti savo portfelius ir sąskaitas, žodžiu, viską parduoti. Na ir žinoma, patiems šortistams prireikė daug pinigų, kad galėtų padengti savo minusus. Todėl yra tikimybė, kad jie pardavinėjo savo ilgalaikės pozicijas ir taip stumdami rinką žemyn. Na, apie šiuo metinę rinkos dinamiką turbūt jau kalba visi ir ne tik dėl didžiųjų fondų ir individualių investuotojų kovos. Nėra viskas taip akivaizdu ir aišku, kas viską pradėjo, kas viskam vadovavo. Faktas, kad čia susikibo dvi jėgos, meškos ir jaučiai, abi jėgos veikė norėdamos uždirbti. Į šį procesą buvo įmesti didžiuliai pinigai, daug kas iš to išlošė, bet ir daug buvo prarasta. Kaip ir nieko naujo, tas vyksta šiame akcijų pasaulyje tik tiek, kad nebuvo iki šiol taip garsiai rėkiama apie tai. Nebuvo taip plačiai reklamuojamos akcijos per Reddit, YouTube, per kitus kanalus. Na, apie akcijos, kurios turi sukaupusios didelį kiekį šortų, nebuvo brokerių, kurie uždraustų savo klientams atidarinėti naujas pozicijas būtent tų akcijų. Vienu metu buvo leista tik jas parduoti, o tai palengvino didžiųjų fondų šortintų pozicijų uždarimus. Nebuvo tokio nepasitikėjimo, kad viską už tave nusprendžia dideli pinigai ir dideli dėdės. Čia jau prasideda ir teismai, ir rimti kaltinimai. Prasideda didelių kompanijų akcijų pardavimai, kad nupirkti mažų, nuostolingų kompanijų akcijas, tam, kad paspekuliuoti. Šiandien rinkoje daug individualių investuotojų, daug naujokų ir, žinoma, daug veiksmo, kuris tikrai turės pasekmes. Laukiame, kas bus kitą savaitę. Didesnė tikimybė, kad čia ir bus korekcijos pradžia. Nors gal jau ir pabaiga, niekas to nežino. Bet mąstyti apie tai reikia, tik mes patys turėtume spręsti, kada ką pirkti ir kada ką parduoti ir žinoti, kodėl tą darome. Na ir kokią riziką prisijėmame. Aš, kaip žinote, šiame kanale kuriu ilgalaikį portfelį, daugiau kaip pavyzdį ir ypatingai naujokams, todėl šią savaitę nieko į šį portfelį nepirkau ir nepardaviau. Laukiu kitos savaitės, žiūrėsiu, kokiomis kompanijomis galima būtų pasipildyti, o šiandien šis portfelis turi $2629.86, pliusas pinigais yra $227, tai yra 9,5% augimas. Pereinu štai per visą portfelį, kad matyti jo sudėtį ir pasiekimus. Didžiausias augimas, kaip matome, Simon Property Group, beveik 43%, ir ExxonMobil, 24,5% augimas. Didžiausias minusas, kaip matome, People's United Financial, beveik 4% žemyn. Dar pažiūrėkime šios savaitės dinamiką per kiekvieną poziciją.
Kaip matome, tik keturios kompanijos šią savaitę augo. American Tower, Microsoft, beje, po labai geros ataskaitos, sausio 26 dieną paskelbė, kad bendrovės ketvirčio pajamos siekia 43 milijardus dolerių. Tai yra didžiausios pajamos per visą jos istoriją. Uždirbo 15,5 milijardų dolerių pelno arba 2 dolerius ant akcijos. Prieš metus per tą patį ketvirtį pajamos siekė beveik 37 milijardus dolerių, o pelnas akcijai buvo 1,5 dolerio. Taip pat augo Dropbox ir PPL Corporation. Na, o visos kitos kompanijos šią savaitę važiavo žemyn. Ir labiausiai, kaip matome, žemyn čiuožė kompanija AbbVie. Na, šiandien iš manęs tiek. Ačiū, kad buvote kartu ir iki kitų susitikimų.